Šiandien turim visiškai šviežią naujieną iš didžiausio Mavic 2 Pro. Labas, aš Šarūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale, kurį jūs mėgstate žiūrėti ir prenumeruojate, aišku, ir šėrinat, aišku, ir palaikinat, ir dar pazvimbaliaujat, ar ne, ir tada visiems būna smagu žiūrėti. O šiandien turim ant stalo Mavic 2 Pro. Tai yra vienas iš dviejų naujų dronų, kuriuos paleido didžiajus. Yra Pro versija šita, kuri ant stalo, ir yra Zoom versija, kuri turi lęšį, kuris gali pagaliau tvarkingai priartinti mum vaizdą pakeltą į viršų. Kas yra labai fantastiška, smaktastiška. Tai yra pirmas dronas, consumer dronas, viešai prieinamas ir kiekvienam žmogui galimas nusipirkti. Tai yra dronas su vienu colio sensoriu, kuris padės išgauti daugiau šviesos į kadrą, kuris daugiau spalvų jums pridės į kadrą. Dynamic range'as didesnis, gauna daugiau detalių į patį vaizdą, bitrate'as padidėjęs, skrydžio laikas padidėjęs iki 31 minutės, kas yra cool, greitis padidėjęs ir net 8 km video transmission. Pradžiai reikia įlysti į šią dėžę užpakuotą gražią ir jį tiesiog parodyti jums gyvai, kaip jis atrodo. Bumbasiko. Pabaigiam darbą. Let's go. Va, kaip bražiai atsiveria. Pats droniukas. Pultas. Šiek tiek pasikeitęs pultas nuo praeitos versijos, nes čia jau yra irgi išsukami, kaip ir ant Mavico Aero, šitie mažiukai valdikliai. Čia visos instrukcijos, neįdomu. Va, pakrovėjas, propeller. Čia yra labai dar daug visokių plasmasių, kuriuos reikia nuplėšti, tai prie skrendate jos nusiplėškite, nes kai kurie iš jų užstoja sensorių daleles, kurios paskui jums negalėsit skraidyti. Didžiai sako, tik antenas reikia laikyti 45 laipsnių kampu būtinai, nes tada geriausias ryšys yra. Propeleriukai yra sužymėti įstrižai, kaip matote, yra su pilku apvadu, va čia, ir yra su juodu, lygiai taip pat yra ir patys sparniukai čia, yra su pilku apvadėliu per vidurį, skilutė, ir yra su be apvadėliu, skilutė. Ir juos pagal tai ir sumaunam ant šitų laikiklių. Dabar parodysim tiem, kas niekados nebandė prisijungti šitą segmentą, šitas video bus tiem, kad parodyt, kaip didžiausi dronai prisijungia prie pultelio ir prie jūsų telefono valdymui. Tai būtent šitas, tai pradžiui reikia jungti, aišku, patį dronasiką. Va, jisai čia zvimbelėlė, o gimbaliukas susitvarko, va. Na. Mirksi, susijungiam ir patį kontrolerį, du kartus paspaudžiam ir va, taip palaikom. Jisai bandys ieškoti kažko, bet tikriausiai neras. Žodžiu, atsidarom aplikaciją, DJI Go 4 bus aplikacija. Va, jis jau kaip ir prisijungia. Mavic 2 pasirinkom. Aišku, prieš tai užsiregistruoti reikia su DJI, bet ten jau patys pasidaryti e-mailas, ten, žodžiu, sutiksit su taisykliom. Matosi, yra iPhone laidas jau įdėtas. iPhone'iuką į šitą vietą, kur yra laidelis. Bandom. Toks, šitas liktai įsidėjau. Tai ir akademiją galima pasimokyti truputėlį ant pačio šito ir viskas. Tai nebuvo labai sudėtinga. Spaudžiam arba update'in, po kol kas neupdate'insim, parodysim, kaip atrodo viskas čia telefone. Opa. Žodžiu, pats viskas pasijungia, beginner mode'as. Man rašo, rodo, kokiam aukštį dabar yra, kokiai distancijai nuo pultelino, kiek liko baterijos, GPS signalo, žodžiu, viskas paruošta, yra skrydžiui, jis įgarsiai ūžia, kamerą irgi mes matom savo ekrane ir galim pažiūrėti, kas čia yra aplinkui. Ir šiaip va, matosi netgi kaip stabilizuoja, aš va judinu patį visą droniuką, bet vaizdas labai labai gražiai čia vis. Žodžiu, varom, paskraidysim, pabandysim parodyti, koks yra kokybė filmavimo. Va, ir aš dabar išeinu, žinokit, ir eisiu filmuoti. Tai ko? Nu.
Taigi, Maviko 2 Pro kainą galite rasti pas mane tarp antakių čia. Jeigu labai prizūminsi dabar, prizūminsi, tai va čia ir bus. Daug kainuoja šitas daiktas. Kaip ir minėjau, išėjo ir antras zoomas, jisai yra šiek tiek pigesnis. Mano manimu, anas droniukas yra labiau vertas dėmesio negu šitas, jeigu žiūrėt visiškai tarp jų abiejų pasirinkimą. Bet Lietuva pakol kas galima įsigyti parduotuvėse šitą variantą, dėl to what you can do. Mums labai patiko, kad šitas dronas gali atlaikyti 31 minutę ore, kas yra labai fain, nes prieš tai atrodo tik tai pakuri, susikalibruoji ir jau pusę baterijos nebėra, tai čia yra dėl to fainesnis dalykas. Šiek tiek tyliau skrenda. Žodžiu, Mavikas 2 Pro vertas dėmesio. Jeigu turit pirmą keisti šitą klausimas, ar apsimokėtų, nebent turit lišnų pinigų, bet kaip gerai kažkas yra pasakęs, turėtų žmonėm kilti klausimas, ne ar pirkti didžiaus droną, bet kurį iš didžiaus dronų pirkti. Tai jūsų teisė rinktis, o šitas daiktas yra tikrai, tikrai labai patobulėjęs ir labai geras produktas. Jeigu tu norėsi įsigyti šitą daiktą, įdėsim tikrai linką į Topo Centro elektroninę parduotuvę, kur tai galėsi padaryti, o mes su juo tikrai dar pasižaisim.